vakaras ir ačiū, kad žiūrite BetSafe LKL kovas. Sveikinamės iš Panevėžio. Įmanoma rotacija trečioje ir ketvirtoje vietoje esančių komandų. O čia pirmieji rungtynių taškai. Pasirodymą dar viena panevėžiečių klaida. Želionis prieš brolį iš pokrepčio du taškai. Čia dar vienas du prieš du. Filsas susprendžia atakuoti pats. Drąsiai žaisdamas prieš Brendoną Filsą, ko aš labai pasigendu iš Luko Aukštikalnio. Čia jo saldainiukas Darjušui. Rungtynėse. Brendonas Filsas diriguoja dar vienai Klaipėdos Neptūno atakai. Filsas vėl Simas Galdikas maitinamas kamuoliu ir dabar jau. Čia paliko erdvės Leonavičiui, dabar dar padeda Gintarui atkovot kamuolį. O čia jau Žanis savo stichijoje. Šis kėlinys iki jo pabaigos. Lieka pusantros minutės, neypatingai rezultatyvios rungtynės ir galai trunkantis mačas su daug. Dar kartą netaiklus, pakankamai sudėtingas jo metimas. Donatas Starolis priima kamuolį krašte, įmeta į Žygimantui Skučui. Kada nors pajėgiausime Lietuvos krepšinio divizione, daugybė komandų pasikeitė. Pataiko dabar Jerry Johnsonas, pataiko 3 taškus plus 1. Dar nuo kamuolį prie 3 taškio linijos, Renaldas Seibutis, jis neseniai grįžo aikštelę. Kitas pertraukėlės, Donatas Starolis iki galo, uždar nepavyksta Jerry Johnsonas. Lieka Skučas prieš klaipėdiečių žaidėją. O čia Edgaras Želionis. Žulskas tepautas. Vienu daugiau turi Lietkabelis. Ir vėl laisvas metimas iš tolimos distancijos. Šiame ketvirtyje. Toliau dirba su Seibučiu Lukas Aukštikalnis. Dirba neblogai. Renaldas Kutkis neranda savęs ir turi problemų dėl pražangų šiose rungtynėse. Laimonas Kisielius ir Jerry Johnsonas Klaipėdos Neptūno ekipoje suvas į žaidimą, pakilus nuo atsarginių žaidėjų suolelio. 7.5 atkovoti kamuoliai, o čia Mindaugas Kačinas. Talonai Eurolyga jau baigėsi, bet liko Ispanijos pirmenybės. Žanis prieš Vytautą. Krištofas Lavrinovičius bando pramušti ir dabar pataiko metimą. Tomu Delininkaičiu. Šis iki dešinę Dalininkaitis. Puikus jo perdavimas Edgarui Želioniui. Jis 5 krepšininkai, kurie baigė trečiai ketvirtį. Darjušas iš toli, pažiūrėkime. Aukščiausias komandos žaidėjas žaidžia toliaudinę. Ir pritrauk žmonių. Galiausiai Dominikas Mavras Kukšas. Dar kartą iš 3 taškų zonos prabėtė žaidimo. Sirvini iš 9 metimų. Vieną kamulę, aišku, tik atkovojo Žygimantas Kukšas, tačiau buvo be galo naudinga. 6, 5, 4, 3, 2, 3. Ir tu bene 17 pelnytų taškų. Opa! Dar kartą. Leonavičius. Įmas iniciatyvos iki galo. Gintaras Leonavičius. 5 sekundės. Renaldas Seibutis. Šokdina Skučą, atakuoja iš toli. Įsteigia 3 taškį Renaldas Seibutis. Kamuolį. Praėjo jų pusę Želionis iš Klaipėdos Neptūnas. Viskas. Klaipėdos Neptūnas į turnyro lentelę įsirašo 23 pergalę.